Tai ką, atsikėlėm, į varžybas važiuojam, toks valetus, bus daug iššūkių. Turbūt važiuosim ne čiužėjo klasiką, nes pelė koks lietus ir negalėsim atsispirti kojomis. Tai va. Nu ką, sveiki visi, atvažiavom į Anykščius. Šiandien varžybos ir šiandien važiuojam 12 km laisvų stilium, šiek tiek šlapia aplink mus. Daug lapų, einam pas Iron Bebrą, susitiksim, paklausim kokia savijaut, kokia nuotaika. Sveikas. Sveikas. Kaip jauties prieš varžybą? Šiaip visai gerai, nusteikęs, pasiruošęs 18 km atkovot. Turbūt galvojim aplenksiu Modestą, bet dar to neįsitikinęs, bet turbūt antra vieta užgarantuota. Supratau. Šitą matau šiek tiek užkimas, kas atsitiko. Biškį peršalės, taip. Biškį orai pasikeitė labai, iš šiltų orų labai šaltas perėjo, tai kaip gaunas, biškį peršalau. Apšilimas. Eim apšilt, gerai. Tai va, numeriukus jau pasiėmėm rieslidės. Už 28 minučių maždaug mums startas. Reikia eit padaryti gamtinius reikalus, įsituštint. Tada reikia padaryti apšilimą ir varysim į startą. Po varžybų. Ignacijus pirmas. Palauk, daug man pabazarint. Aš kelintas čia, ketvirtas. Iš grupės. Buvo biški antstolių. Redučiai, nu bet ne mano redučiai. Buvo ir lasdų slaužtų, abidus slaužiau. Nu, prie dirželių ten rankenas. Tai va, slaužiau dvi lasdas. Nukritau, buvau ketvirtas. Duodam Ignui, ką jis gero papasakos. Buvau pirmas. Nu ir jo, čia realiai tiek. Truputį pavargau. Pastačiau visus į jokaukę. Ne, nu, reikėjo pakovot, bet parodžiau, kas stipriausias. Svingai. Ką, Mykolas gera? Trečias? Kodėl? Nes stiprus esu. Trečias viskas. Nuo antros, nuo Igno labai toli ir mato. Nuo manęs labai toli. Jo. Netgi turbūt 2-3 sekundės. Bet trečias, ant podiumo lipu. Podiumas. O tai ir šiandien ir už bendras apdovanos, ne? Jo. Taurė. Tai va, dabar apdovanojimus. Gal kebabosą. Ir namo. Tai ką, tuom ir baigas vlogas. Bendro įskaitui trečias. Ignas pirmas bendro įskaitai. Ne, aš antras. Oi, jo, bendro įskaitai Ignas antras, Matas pirmas. Tai va, šiaip važiuojam dabar namo. Suvalgiau kebabą gal per kokias 3 minutės. Net nepajaučiau. Nu, bet jo. Tai va, važiuojam namo. Biški medžių išvirto pakeliui. Bet jo. Tai ką, esam jau Vilniuje, sušlubuojančią koją ir aš čia jau saulyti išlindo Vilniuje, smagi, bet šlubuojam koją, žiauriai stipriai susimušiau, didelis vėjas,
tai va, tiek iš šiandienos vlogo, ačiū, kad žiūrėjote.